jaunieji, šauniausiai iš šauniausiųjų piešėjai, jūs esate pakviesti į finalinį nacionalinių vaikų dailės darbų konkurso Piešiam etapą. Konkurso tikslas – ugdyti kūrybinius ir meninius sugebėjimus, puoselėti vertybinės nuostatas. Uždaviniai. Kuriant dailės darbus, ieškoti tradicinių tapybos ir grafikos technikų meninių raiškos priemonių, puoselėti vaikų saviraišką ir skatinti suprasti kito kūrybinę raišką. Sveikinimo žodį tars Nacionalinių vaikų dailės darbų konkurso Piešiam dailės asociacijos vadovas Rimantas Kisielius. Labą dieną. Sveikinu visus jūs susirinkusius iš visos Lietuvos ir praėjusius vieną tokių sunkiausių etapų. Tai pagalvokit, dabar jūsų darbai eksponuojami nacionaliniai dailės galerijoje. Tai kur yra jau didesnė siekiamybė kaip dailininkui. Ir norėčiau, tai yra geriausias jūsų kūrybiškumo, nuoširdumo ir originalumo įvertinimas. Norėčiau palinkėti, būkite visada saviti. Tai yra vienas svarbiausių veiksnių kūryboje. Sėkmės šiandien. Nacionalinių vaikų dailės darbų konkurso Piešiam idėjos autorius, uždarosios akcinės bendrovės Biuro Pasaulis generalinis direktorius Artūras Tuminas. Labą dieną visiems. Malonu jūs čia matyti susirinkusius, tiesiog norėjau visus pasveikinti patekusius į finalą, linkiu visiems sėkmės, gražiai nupiešti, nesijaudinti ir, kaip sakant, dar kartą sėkmės. Vilniaus Petro Vileišio progimnazijos 1 klasės auklėtiniai atliks Aušros Sendžikienės dainelę Jūra. Muzikos mokytoja Ramunė Pudžiuvėlienė. Pirmasis nacionalinis vaikų dailės darbų konkursas Piešiam buvo Jūros pasakojimai. Pagrindinis šios šventės organizatorius – raštinės, biuro ir kompiuterinės technikos verslo dovanų prekybos bendrovė, uždaroji akcinė bendrovė Biuro Pasaulis. Šventės rėmėjai – Colorino Kids, Smiltainis, Pena, Timer, Prestižio. O dabar
mažieji dainorėliai padainuos dar vieną Aušros Sendžekienės dainelę Žirnis ir pupa. Oskaras Vaildas sakė, atskleisti meną, o menininką paslėpti, štai meno tikslas. Už pagalbą organizuojant nacionalinį vaikų kūrybos dailės darbų konkursą Piešiam, nacionalinio vaikų kūrybos dailės darbų konkurso Piešiam organizatorių padėka Vilniaus Petro Vileišio progimnazijos muzikos mokytojai Ramunei Pudžiuvelieniai ir visiems dainorėliams. Visai netrukus pradėsime finalinį piešimą apie vertinimo kriterijus. Vertinimo komisija atsižvelgs į temos atlikimą, išraiškingumą, meninės raiškos priemonių valdymą, kūrybiškumą, originalumą, estetiškumą. Konkurso piešinių temą paskelbsiu tuomet, kai jau visi būsite susėdę savo vietose prie stalelio. Kol kas ją dar laikau paslaptyje. Toliau. Visų grupių dalyvių apdovanojimas čia, šioje salėje, 15 valandą. 15 valandą čia, šioje salėje, visų grupių dalyvių apdovanojimas. Dalyviai dailės kūrybiniam darbui atlikti turės 1,5 valandos. Nuo 12:30 iki 14 valandos. Tuo metu visi lydintieji galėsite dalyvauti, jums yra specialiai surengta edukacinė programa, aplankysite nacionalinę galeriją. Jums bus viskas parodyta. Vaikams, kurie piešia, taip pat bus tai padaryta, kol komisija vertins darbus. Dviem grupėm, pirmučiausia, lydintieji, mokytojai, tėveliai, artimieji, eisite pasižiūrėti, vaikai pieš, o po to vaikai jau taip pat aplankys nacionalinę galeriją. Dabar
vardinsiu vardus ir pavardės vaikų pagal grupės. Kviesiu jūs čia ateiti, išvardinsiu pirmąją grupę, jūs ateisite ir būsite palydėti į savo vietas, ten, kur reikia jums piešti. Pirmoji grupė – Emilija Karpinaitė. Kviečiu čia ateiti prie manęs. Emilija Karpinaitė. Greta Navickaitė. Goda Lukytė. Justė Kauburytė, eikite prieš tai šios vietos, kurie laukia jūsų vaikučiai, mato tuo, pasiims jūs. Auksė Martišiūtė, Lėja Tamelytė, Ugnė Miežytė, Ema Jurevičiūtė, Kamilė Petraškaitė, Domilė Luščinskaitė. Štai pirmosios grupės geriausiųjų dešimtukas. Iš jų 15 valandą jau žinosime, kas yra pats geriausias, ar pati geriausia. Grunskytė, Diana Petrova, Aleksandra Ivanovaitė, Adrija Bulakaitė, Agata Olichnovič, Doma Sadzevičių. Štai ir jūs tuoj pat būsite palydėti į jums skirtas vietas. Erika Jurgelionytė, Rita Bružaitė, Emilija Zalanskytė, Kamilė Neverbickaitė, Agnė Ališauskaitė, Ieva Matonytė, Danielė Dergintytė, Evelina Marcinkievič, Lalita Vasilevskytė. Štai geriausiųjų dešimtukas. Aleksandra Zniščinska, Rusnė Čibiraitė, Meda Makalauskaitė, Vilija Regina Milašiūtė, Natalija Butilkina, Simona Prokopovič, Meda Sarolytė. Štai ir jūs tuoj pat būsite palydėtos, o dar kartą primenu tiems, kurie laukiate. Turime 1,5 valandos ir dar 1 minutę. Sėkmės visiems. Koks tema? Tema. Tema mano svajonių pilis. Gintarai, palėtė savo pastebimą.
padaryti. Ir aš labai žypėsiu. Gerai, šaunuolė, va taip ir pradėk piešti. Va, jau vyksta. Emilija čia piešia, šaunuolė Emilija. Va, jau viskas vyksta. Gerai, pajudėjau darbelis.
Žibirys. Su mokytojom dirba, tai ir jūs čia dirbkite. Ir visiškai nebijokit. Jūs tuoj važiuosit namo, pabūsit, pamanioksit, suvalgysit tortą, o dabar padirbėkit.
Baigei? Viskas? Žiūrėk, čia daug balta yra. Kažkuba pabaigta. Šaunuolė, gretutė. Ne, gal iš karto sąraše pažymė, tai bus lengviau, kad nesigrįžti. O kitų jau nereikia. O kiti visi.
visi kiti užuostos kortelės papučia. Tai išrinkom tada pažintas nukus. Nu, vat jis iš karto skiriasi iš visų, jisai va dar. Šitas yra. Nu, tai verčiau žiūrėti, kas yra visose. Ar jau nekantraujate sužinoti rezultatus? Pavargot mokymo? Nieko, tai žinokite, dar teks jums pavargti, nes mes čia gerą edukacinę programą dabar ir tėveliams, ir mokytojams, ir piešėjams dar paruošėme, taip kad dar truputėlį jums reikės lukterėti, bet žinokite, rezultatai labai puikus. Ja, apie juos pakalbės vertinimo komisijos pirmininkas, o vis dėlto jums knieti žinoti, kasgi vaikučių darbus vertino. Susipažinkime. Vilniaus centro vidurinės mokyklos dailės mokytoja ekspertė Larisa Lopatina. Įteikiame dovanėlę. Taip. Dovanėlės teikiamus jau po atlikto darbo, nes vertintojos ir jų vadovas jau visą darbą atliko, taigi dabar jau galima jiems organizatorių vardu ir dėkoti. Vilniaus Žemynos gimnazijos dailės mokytoja ekspertė Danutė Kibickienė. Trakų Vokės gimnazijos dailės vyriausioji mokytoja Aušra Venskutonienė. Vilniaus Sofijos Kovalevskajos vidurinės mokyklos dailės mokytoja metodininkė Jelena Šebeleva. Vilniaus Žvėryno gimnazijos dailės mokytoja metodininkė Jūratė Kokštaitė. Dailės mokytoja Živilija Šimelevičienė. Ir šio žavaus moteriško vertintojų kolektyvo pats vyriausias vadovas Vilniaus Vasilijaus Kačalovo gimnazijos dailės mokytojas metodininkas Rimantas Kisėlis. Pone Rimantai, jums žodis. Sveiki dar kartą. Labai noriu pasidžiaugti, kad pagaliau nacionalinis dailės konkursas rado savo namus Nacionalinė dailės galerija. Sveikinu visus ir noriu pasakyti tik tai tiek, kad jūs visi esate nugalėtojai ir viena vieta bus svarbiausia, visi kiti bus pretendentai į antrą vietą. Taip kad laukite rezultato. Taigi susipažinome su vertintojais. Ačiū Jums. Labai dėkingi Nacionalinės dailės galerijos edukacinių programų koordinatoriai Eglutei Necinskaitei. Prašom. Už tai, kad jūs gerai girdėtumėte skelbiamus rezultatus, mes esam dėkingi šventės garso režisieriui Marijui Okockiui. Taip, ponas Marijus eina į savo darbo vietą, jis rūpinasi visais garsais, netgi ir muzikiniais, ne tik tai tie, kurie mes čia kalbame. O dabar, kaip žadėjau, prasideda edukacinė programa jums visiems.
pasimetė, pastebėjau. Aplodismentus, o dabar kviečiu tautinių šokių kolektyvo Viltukas vadovę Jūratę Urbonienę. Jai šventės organizatorių padėka ir dovanų krepšelis. Jūratė Jūratėlė. Jūratė Jūratėlė. Čia. Paprašysime poną Artūrą įteikti. Skelbsime laureatą. 4 grupės, kiekvienoje grupėje po vieną laureatą. Kaip jau minėjo vertinimų komisijos pirmininkas, yra 1 vieta ir visos antrosios vietos. Kadangi jau finale negali būti, jeigu jau jūs patekote į finalą, tai koks čia gali būti skaičiavimas, ten užimėt 7, 8 vietą. Jūs jau finalininkai, jūs jau to nusipelnėte ir todėl jūs antroje vietoje. Visi, kol sueisite, galvosite, kad jūs esate laureatais, nors iš teisybės tai bus antroji vieta ir vienas taps laureatu. Tuomet pamatysite laureato darbą. Štai čia šiame ekrane pamatysite laureato darbą. Jis bus pagerbtas. Laureatams bus įteikti patys naujausi knygų skaitytuvai, elektroninės knygos, kurias gavo Biuro pasaulis tik vakar, šviežiai dar ir jie patys tik per naktį testavo, žiūrėjo, kad būtų kokybiški tie knygų skaitytuvai. Labai puikiai šauni dovana laureatui. Taigi, pirmoji grupė
neišduosiu, kad čia visi antrausios vietos, bet tik tai sakysiu vardą, pavardę, ateisite ir gausite apdovanojimus ir liksite, kol bus paskelbtas laureatas, visi pagerbsime kiekvienos grupės laureatą. Šiaulių Lopšelio darželio Bangelį atstovė Emilija Karpinaitė, pedagogė Rasa Kildonavičienė. Šiaulių Lopšelio darželio Bangelį piešėja Greta Navickaitė, mokytoja Rasa Kildonavičienė. Šiaulių Lopšelio darželio Bangelį piešėja Goda Lukytė, mokytoja Rasa Kildonavičienė. Darbėnų gimnazijos ikimokyklinio ugdymo skyriaus atstovė Justė Kaubrytė, mokytoja Daiva Katkutė. Darbėnų gimnazijos ikimokyklinio ugdymo skyriaus piešėja Auksė Martišiūtė, mokytoja Daiva Katkutė. Jonavos vaikų Lopšelio darželio Žilvitis, dalyvė Lėja Tamelytė, mokytoja Vilma Navašinskienė. Vilniaus Lopšelio darželio Švelnukas piešėja Ugnė Miežytė, mokytoja Milda Marija Rakutienė. Radviliškio Lopšelio darželio Žvaigždutė atstovė Ema Jurevičiūtė, mokytoja Rolanda Šilenskienė. Trakų Lopšelio darželio Obelėlė auklėtinė Kamilė Petraškaitė, mokytoja Asta Maroševičienė. Trakų Lopšelio darželio Obelėlė auklėtinė Domilė Luščinskaitė, mokytoja Asta Maroševičienė. Vaikuliukai, truputėlį ateikite link manęs arčiau, link manęs ir atsitraukite truputėlį va čia. Atsitraukite, susukite mamytės stebelius. Ateikite va čia, tai stokit, gražiai, stokit. Dabar bus iškilmingas momentas, skelbiamas pirmasis laureatas, šios grupės laureatas. Po to, kai jau žinosime, kas laureatas, nusifotografuosime drauge su laureate ar laureatu. Ne, čia tik laureatais. Ir su laureate, todėl aš paprašiau, kad šitame piešinėlyje jie gražiai matytųsi. O dabar piešim 2014, štai šitas įdomus dalykas, kuris atitenka, o jau jeigu nemokėjot skaityti, išmoksit iš karto. Čia pati knyga jums pasukdaros, kaip ir ką reikia skaityti. Piešinėlį į ekraną, laureate tampa Greta Navickaitė. Šiaulių Lopšelio darželio Bangelį, mokytoja Rasa Kildonavičienė. Ir matome laureatis. Greta, kuri Greta? Kuri Greta iš jūsų? Nufotografuokime. Kauno Vyturio katalikiškos vidurinės mokyklos moksleivė Gustė Puzinavičiūtė, mokytoja Arūnė Janulevičienė.
Vilniaus Vytės Nemunėlio pradinės mokyklos atstovas Algirdas Leonardas Poškus, mokytoja Jurgita Taustikienė. Kauno Ryto pradinės mokyklos moksleivė Luka Gronskytė, mokytoja Kristina Ališauskienė. Vilniaus centro vidurinės mokyklos moksleivė Diana Petrova, mokytoja Larisa Lopatina. Vilniaus Abraomo Kulviečio vidurinės mokyklos atstovė Aleksandra Ivanovaitė, mokytoja Irena Staknienė. Vilniaus Balsių pagrindinės mokyklos moksleivė Adrija Bulakaitė, mokytoja Kristina Vitkevičienė. Vilniaus Gerosios Vilties vidurinės mokyklos moksleivė Agata Olichnovič, mokytoja Rasa Masliukienė. Trakų pradinės mokyklos atstovas Domas Sadzevičius, mokytoja Asta Naruševičienė. Mielusius ir gerbėmieji, mūsų aplodismentai antrųjų vietų laimėtojams. Jie visi geriausieji, bet tarp geriausiųjų būna ir dar geresnių, toks jau yra mūsų gyvenimas. Piešim 2014 antroje grupėje laureate tampa Luka Gronskytė. Kauno Ryto pradinė mokykla, mokytoja Kristina Ališauskienė. Fotografuokime, pasidžiaukime. Gimnazistė Ula Valkytė, mokytojas Tadas Traikaras. Upynos Stasio Girėno vidurinės mokyklos atstovė Žiedė Balsytė, mokytoja Elvina Nikitinaitė. Druskininko Saulės pagrindinės mokyklos moksleivė Erika Jurgelionytė, mokytoja Genė Sutienė. Skuodo Bartuvos progimnazijos atstovė Rita Bružaitė, mokytoja Audrona Žukautienė. Skuodo Bartuvos progimnazijos gimnazistė Emilija Zalanskytė, mokytoja Audrona Žukautienė. Alytaus Alytaus Miroslavo gimnazijos gimnazistė Kamilė Neberbickaitė, mokytojas Saulius Gudaitis. Alytaus Miroslavo gimnazijos atstovė Agnė Ališauskaitė, mokytojas Saulius Gudaitis. Alytaus Miroslavo gimnazijos gimnazistė Ieva Matonytė, mokytojas Saulius Gudaitis. Vilniaus Antakalnio progimnazijos gimnazistė Danielė Derkintytė, mokytoja Edita Dalia Rakauskaitė. Vilniaus Sofijos Kovalevskojos vidurinės mokyklos atstovė Evelina Marcinkievič, mokytoja Jelena Šepčeva.
Vilniaus Petro Vileišio progimnazijos atstovė Ladita Vasilevskytė, mokytojas Tadas Raidaras. Mūsų aplodismentai antrųjų vietų laimėtojams. Ir taip jau išėjo prieš paskelbiant, kas tapo laureate. Pasakysiu, jog ta mergaitė tik po sunkios traumos ir dar vakar abejojo, ar jai reikia dalyvauti šitame konkurse. Reikia, nes ji tapo nugalėtoja. Ula Balkytė, Vilniaus Petro Vileišio progimnazijos atstovė, mokytojas Tadas Raidaras. Fotografuojame, džiaugiamės, mokytoja Audronė Čeponienė. Molėtų gimnazijos atstovė Rūta Karaliūtė, mokytoja Eglė Andriekėnaitė. Vilniaus Radvilų gimnazijos gimnazistė Jovita Krupavičiūtė, mokytoja Violeta Santūnienė. Trakų Vokės gimnazijos gimnazistė Aleksandra Zniščinska, mokytoja Aušra Ganskutonienė. Ignalinos gimnazijos gimnazistė Rusnė Čibiraitė, mokytoja Audronė Čeponienė. Gelvonų vidurinės mokyklos moksleivė Meda Makauskaitė, mokytoja Birutė Jusėnienė. Vilniaus Minties gimnazijos gimnazistė Vilija Regina Milašiūtė, mokytojas Laila Varnas. Atsiprašau, mokytoja. Keista pavardė. Ateities vidurinės mokyklos moksleivė Natalija Butilkina, mokytoja Jelena Šepeleva. Sofijos Kovalevskojos vidurinės mokyklos atstovė Simona Prokopovič, mokytoja Jelena Šepeleva. Molėtų gimnazijos gimnazistė Meda Sarolytė, mokytoja Eglė Andriekėnaitė. Tradiciniai aplodismentai antrųjų vietų laimėtojams. Piešinį į ekraną nugalėjo Sofijos Kovalevskojos vidurinės mokyklos moksleivė Simona Prokopovič, mokytoja Jelena Šepeleva. Fotografija visos grupės. Prizas palauks, turiu pusės valandos kalbą parašęs tiesiog. Norėjau padėkoti gerbiamam Juozui Šalkauskui už puikų renginio nacionalinio vaikų kūrybos dailės darbų konkurso Piešiam vedimą. Kalbos nebesakysiu, persigalvojau, o surprizas tai yra čia už kampo yra užsakytas tortas, vardinis Piešiam konkursai, tai visiems prašom pasivaišinti. Visiems ačiū. Prašom.
Kas norit gerti, paimkit, vaikam čia savarankiškai. Keičiam lėkštę. Atsargiai laikėte tortą. Kur tavo tėvelį? Einam, paduosiu, kur tavo mažutė? Einam,